Tas taip pat alkanas, bet šiaip puikiai. Tai labai efemeriška, puiku laimėti, tačiau po mėnesio niekas to neprisimins, toks jau tas pasaulis. Esu tikras, kad toliau dirbsiu su muzika, tai išties svarbu. Dėl vieno Salvadoras Sobralis tuomet klydo. Į Europą prisiminė ir kitą, ir dar kitą mėnesį ir prisimena dabar nuo pergalės prabėgus daugiau nei 1,5 metų. Tačiau taip, jis išties daug dirbo ir tebedirba. Muzikai vaikinas atsidavęs be jokių išlygų. Gyvename vienkartinės muzikos, tarsi greitojo maisto pasaulyje, iškart po pergalės, sakė Sobralis, tikėdamas, kad jo dainos pripažinimas tai kartu ir kelias prasmingai muzikai į Euroviziją. Jo paties kelias į jo muziką nebuvo toks tiesus, kaip galbūt galėjo. Vaikystėje Salvadoras svajojo tapti futbolininku. Ir dabar kartais norėčiau jo būti. Žaidžiu futbolą kartą per savaitę ir tikrai manau, kad turėčiau tai daryti dažniau. O vaikystėje aš nuolatos dainuodavau. Nebuvo sunku sužinoti, ką noriu veikti, nes visada dainuodavau. Mokykloje buvau tas vaikinas, kuris buvo vadinamas dainininku. Žinote, būna populiarių vaikų, o aš buvau tiesiog dainininkas. Visada dainavau. Visada jaučiau, kad žinau, kaip tai daryti. Todėl, kai reikėdavo dainos, jie kviesdavo mane. Taigi tai buvo kaip ir nulemta. Ne tik mokykloje Salvadoro talentas buvo anksti pastebėtas. Prieš 10 metų jis dalyvavo talentų šou, tačiau užuot nėręs į pramogų verslą, nusivylė ir išsigando. Aš buvau išsigandęs, tai buvo siaubinga patirtis. Tai labiau ne muzika, tai pramoga. Esu tikras, kad ir čia turite daug talentų šou. O aš tada tikrai išsigandau viso to. Televizijos šlovės, tai netikra šlovė. Nežinojau, kas aš buvau. Kas buvau kaip menininkas ir kas buvau kaip žmogus. Tapti įžymiu tokių metų yra truputį pavojinga. Man taip nutiko ir tariau, jei tai yra muzika, tuomet nenoriu nieko bendro su ja turėti. Tada nuėjau studijuoti psichologijos. Myliu muziką, o po muzikos labiausiai myliu žmonės, su jais bendrauti. Todėl mokausi daug kalbų. Taigi pasukau pas savo antrąją meilę ir kurį laiką ten likau, tačiau akivaizdu, kad tai nepavyko. Psichologijoje reikėjo daug mokytis, o mokslas Salvadoras visą galvą sako nerintis tik tada, kai jam išties patinka toji disciplina, pavyzdžiui, muzika. Dėl jos ir metė psichologiją. O galiausiai istorija savotiškai pasikartojo. Portugalas vėl atsidūrė televizijos kamerų centre, užlipęs į Eurovizijos dainų konkurso sceną. Tai labai prieštaringa. Esu labai prieštaringas žmogus. Man nepatinka televizija ir panašus dalykai, man nepatinka pop muzikos pasaulis ir staiga atsiduriu didžiausiame pop konkurse. Taip, aš labai prieštaringa asmenybė, pripažįstu tai. Esu tikras, kad Lietuvoje yra taip pat. Vyksta konkursas, kuriame išsirenkate atlikėją, kurį norite siųsti Euroviziją. Tai nutiko ir Lisabonoje. Jie kviečia skirtingus kompozitorius ir pakvietė mano seserį, tuomet ji jau buvo žymi muzikantė. Ji festivaliui parašė dainą ir jie jai leido pasirinkti atlikėją. Tuo metu jau buvau išleidęs albumą pavadinimo Atsiprašau, tai džiazo albumas. Jis nebuvo gerai parduodamas, žmonės manęs nežinojo, daug nekoncertavau. Buvo pasirodymų baruose ir gana daug, tačiau tai dar nebuvo tai. Sesuo pasakė, kad galinti man padėti, vieną dieną būsi televizijoje ir žmonės tave pažins. Jie atsiuntė dainą ir daina buvo nuostabi. Tariau savo, tai manęs nesukompromituos. Žinau, kas esu kaip atlikėjas, išleidau albumą, žinau, ką noriu daryti, jie nesugadins manęs. Tai tik vienas sekmadienio vakaras, visi pamatys, taigi tai gerai. Bet tai nebuvo tik vienas sekmadienio vakaras. Tai, kas įvyko iškart po Eurovizijos, Salvadorą priblaškė. Gimtojoje šalyje jis buvo sutiktas kaip nacionalinis herojus. Tai buvo staigi šlovė. Oro uoste manęs laukė begalė žmonių. Buvo puiku, tačiau kartu ir keista, juk nežinojau, kas aš šlovė ir staiga vieną dieną tapau įžymybę. Žmonės kartais išgarsėja pamažu, aš per naktį.
Taip pat mano sveikata nebuvo gera, nesijaučiau gerai, aplinkybės buvo keistos. Laimei, tai jau praeityje, jaučiuosi geriau ir ta šlovė kiek atslūgo ir stabilizavosi. Dėl sveikatos problemų dainininkas nebuvo dalyvavęs ir Eurovizijos repeticijose, bei visame priešfestivalinėme šurmulyje. Tuo metu jis laukė širdies persodinimo. Praėjusių metų rugsėjo socialinėme tinkle paskelbė pasitraukiantis iš viešumos ir atsiduodantis gydytojams. Man atliko operaciją, prabėgo jau metai. Gijimas buvo neįtikėtinai greitas. Toks nėra įprastas, tačiau pirmiausia, aš labai jaunas. Man 28, taigi kūnas atsinaujina labai greitai. Taip pat buvau itin motivuotas, tikrai norėjau greičiau ištrūkti iš ligoninės. Norėjau pasveikti, žaisti futbolą, manau, visa tai padėjo. Salvadoras apie tai, kad jo širdis nėra sveika, sužinojo 21. Laikui bėgant situacija tik prastėjo. Ir vaikinui reikėjo priprasti prie minties, kad jam reikia laukti donoro ir turės būti persodinta širdis. Manau, kad kiekvienas atsidūręs tokioje situacijoje klausia, kodėl tai nutiko man, visi tai pereina. Tikiu viskuo, tikiu Dievu, Buda, visais. Nes jei mirsiu ir ten pateksiu, galbūt išgirsiu, netikėjai, o dabar esi čia. Taigi atvirai priimu visas galimybes. Sveikata yra tai, ką Salvadoras šiandien labiausiai brangina. Dar meilė muzikai. O per muziką dainininkas sako siekianti žmonėms pasiųsti emocijų, padaryti taip, kad jie šipsotųsi, graudintųsi, mylėtų vienas kitą arba netgi juos šokiruoti. Emocinis poveikis, įsitikinęs obralis, svarbus visame mene. Todėl ant scenos jis ne tik dainuoja, bet kartais ir šaukia, kartais improvizuoja istorijomis. Tačiau vienintelis skirtumas, kurį įvardyja Salvadoras tarp dainavimo baruose tais laikais, kai beveik niekas jo nepažinojo, ir dabar, kai Sobralio pavardė nuskambėjusi visoje Europoje, tai logistika ir geresnės techninės galimybės. Galbūt geresni fortepijonai, geresnis garsas, geresnė akustika ir daugiau tylos. Tai vienintelis skirtumas, nes tas būdas, kuriuo kuriame muziką, jis lygiai toks pat. Mes vis dar norime, kaip muzikantai, bendrauti tarpusavyje, vis dar norime tyrinėti kūrybiškumą. Tik dabar yra daug daugiau priemonių skambėti geriau, daugiau pinigų, tik tiek. Šis gyvenimo etapas puikus, sako Sobralis. Nenuostabu, išgyvenęs taigio šlovės akimirkas širdies transplantacija, jis vėl grįžta į sceną su tokia muzika, kokia patinka jam pačiam. Jaučiuosi tarsi gyvenčiau svajonėje. Kasdien pabudęs padėkoju, esu labai dėkingas, esu sveikas, galiu keliauti, valgyti. Ir Vilniuje paragavau tradicinių patiekalų, man patinka ragauti. Dabar galiu daryti visus šios dalykus. Mano svajonė yra toliau gyventi šioje svajonėje. Galbūt sukurti šeimą. Tai pavadinčiau svajone. Nežinau, ar daug vaikų, bet vieno ar dviejų tikrai norėčiau. Galbūt tai mano svajonė. Gimęs Lisabonoje atlikėjas pamena, savo tėvų buvo auklėtas gana griežtai. Pasakoja, kasmet mokslo metų pradžioje istorija kartodavusi, jis grįždavęs iš mokyklos su prastais pažymiais, o tėvai imdavė riboti televizijos žiūrėjimą, laisvalaikį su draugais ir kompiuterinių žaidimų laiką, kol pažymiai pagerėdavė. Šiuolaikiniai tėvai pernelyg atlaidus vaikams, įsitikinęs Salvadoras, ir čia pat nusijuokė vis dėl to ir pats besielgiantis lygiai taip pat. Turiu sūnėną, kas kartą, kai jis vos nuliūsta, aš taip pat nuliūstu. Sakau, ne, prašau, neverk. Darau tą patį, ką kritikuoju. Mano sesuo sako, turi jam pasakyti ne. Taigi elgiuosi taip, kaip kritikuoju, bet tikiuosi, kai turėsiu sūnų, būsiu griežtesnis. Bet mano sūnėnas toks mielas ir, pavyzdžiui, prašo duonos. Jis nori tik duonos ir sūrio, tai kodėl mes to jam negalime duoti? Tiesa, dainininkas prisipažįsta, būti griežtam jam sunku. Vienintelio dalyko, ko gyvenime laikosi griežtai, vaistų vartojimo grafiko. Juos teks gerti visą gyvenimą.
Žmonės sako, kad būnu griežtas muzikoje, bet ar tikrai taip yra? Ne. Tiesiog keliauju per gyvenimą, išmokau tai daryti dėl sveikatos problemų. Mano sesuo laiko tą sufokusuotą pusę. Aš niekada nesinervinu, bet kai gaunu daug adrenalino, tampu isteriškas. Mano vadybininkas tai žino, aš ir visa grupė tampame tiesiog isteriški. Žinoma, vaikystėje nervindavausi, bet tai buvo dėl įvairių aplinkybių. Nervinuos tik tada, kai negaliu kontroliuoti situacijos. Pavyzdžiui, kai patenku į gydytojų rankas, nes tada juk ne aš valdau situaciją. O jei žinau dainas, muzikantus ir viskas kontroliuojama, kam tada nervintis? Net ir Eurovizijoje nesinervinau, nes buvau perpratęs dainą. Gavau pliūpsnį energijos, gal net per daug energijos. Pamatysime šį vakarą. Maybe too much energy, we get hysterical. Maybe we'll see tonight. Tą vakarą Vilniaus žiūrovams koncertavęs Sobralis pateikė staigmeną. Per dvi dienas išmoko ir scenoje sudainavo lietuvišką dainą. Aktorių trio Paukščiai. Įskrida paukščiai į namus, sugrįž pavasarį saulėtą, lai krįžta į tavo namus. Mirščia dar vienas lietų, įskrida paukščiai į namus, sugrįž pavasarį saulėtą, lai krištoje toli namus, amišėje dar ganas į lietų, įskrida paukščiai į namus, sugrįž pavasarį saulėtą, pavasarį saulėtą. Suno, yes, it's madness. Did you get it? Ah.